Taigi, sveiki visi, šiandien šimoje savo naujo video ir šiandien aš nusprendžiau padaryti ryto ar vakaro rutiną, nes buvo ne vienas žmogus, kuris prašė, tai pagalvojau, galbūt bus naudinga kažkam, tai iškart pasakau, kad mano veido oda yra mišri, šiaip labiau linkusi į sausumą, tai papasakosiu, ką naudoju ryte ir vakare, kokias priemonės ir kas man iš tikro labai padeda, nes pastaruoju metu turėjau tikrai nemažai problemų tiek su spuogeliais, tiek su veido išsausėjimu, po kol kas viskas kaip ir gyja, randeliai gyja ir tikiuosi, kad viskas bus čiki. Tai pradėsiu nuo ryto rutinos. Papasakosiu, ką naudoju ryte nenaudoju tiek daug priemonių tikriausiai kiek vakare. Tai visų pirma, ryte aš naudoju Eucerin veido toniką. Šitą toniką naudoju dėl to, kad jis neišsausino odos. Man yra tai labai svarbu, kadangi mano oda linkusi labai į sausumą. Tai tonika šalina susikaupusius nešvarumus, kas nežinot. Ir žinau, kad daugelis nenaudoja, aš anksčiau irgi nenaudojau, bet kai nuėjau pas kosmetologę, tai jinai mane paprotino, kad reikėtų naudoti toniką būtent. Tai iš karto užsukau vaistinę ir nusipirkau šitą Eucerinį ir jisai man tikrai patinka ir tinka. Tai po toniko aš naudoju Bioderma veido prausiklį, būtent šios spalvos, žinau, kad yra ir mėlynas, bet mano veido odai tinka labiau šis. Tai šitas prausiklis yra labiau jautriai veido odai. Nusprendžiau tiesiog parodyti produktus, bet nerodyti ant savęs, nes manau, kad ir taip viskas aišku. Tai tiesiog su toniku aš pasiemu diskinės vateles ir nusivalau veidą. O prausiklį tiesiog imu su pirštais, paspaudžiu ant pirštų, tiesiog išsitrinu savo veidą ir jį nusiplaunu. Ir trečias dalykas, kurį padarau ryte, tai užsitepu veido kremą. Drėkinantį, maitinantį, todėl kad, kaip ir sakiau, mano veido oda yra tikrai linkusi į sausumą. Tai aš įsigijau štai tokį kremuką ir jį esu realiai beveik išnaudojus šią gal vienam ar dviem kartams užteks ir jis bus pasibaigęs. Tai aš šitą kremą pirkau vaistiniai, kažkaip ieškau maitinančio taip stipriai, tai susiradau šį, labai patiko, nes labai labai pridrakina odą, primaitina, labai švelni oda paskui palieka po jo ir po šito kremo man pasitaisė realiai veido odą. Ir po šito kremo man tepant pudrą, nebešerpetojo tiek veidas, nebebuvo toks išsausėjęs ir kažkaip, nežinau, šitas kremas man tikrai patiko, aš esu tikrai nemažai kremų naudojusi, tai aš naudoju būtent šį dabar, bet kadangi jisai man jau kaip ir pabaiga, man jį šiek tiek gaila jau naudoti ir išnaudoti, tai jisai vadinasi Dermedic, nu aš visus pavadinimus realiai sudėsiu jum į aprašymą, kad viską matytumėt, nes gali būti, kad čia per video nesimato taip aiškiai, tai aš tiesiog paliksiu sąrašą punktais, ką naudoju ryte ir vakare. Ir šis kremas yra su hialuronu. Tai labai dar vienas geras faktas. Bet kadangi mano kremas jau kaip ir pasibaigė, tai aš šiuo metu naudoju veido kremą, kurį man parvežė mama iš Tailando, nes girdėjau, kad ten tikrai yra labai populiarūs tokie dalykai, vat visi tie kremai, visokios kaukės ir panašiai. Tai aš paprašiau mamos, kad parvežtų. Šitą kremą gal naudoju kokią savaitę. Tai irgi labai labai patinka. Labai skaniai kvepia, nežinau kodėl taip skaniai. Tai šis kremas man irgi labai patinka, bet aš jį kol kas naudoju tik savaitę. Per daugiausiai negaliu pasakyti nuomonės, bet jisai labai įdomios yra konsistencijos. Toksai šiek tiek tirštesnis, kietesnis toks, net nežinau, kaip pasakyti, tikrai iš pradžių, kai atsidariau, galvoju, what? Čia tikrai kremas. Nature Republic, čia tikriausiai firma. Ir vat, atrodė dažutė va šitaip. Tai čia yra, kaip suprantu, realiai daug informacijos apie šitą kremą negaliu pasakyti, nes čia viskas yra tailandiečiai parašyta. Tiesiog mama pasidomėjusi nupirko. Šis kremas yra su kolagenu, o tas plytas buvo su hialuronu. Tai pastebėjau, kad labai Tailandė mėgsta sraigės ir daug ką daro jų pagalba. Nes tiek kaukės, tiek pakių, tiek veido kaukės, žodžiu, daug kas labai susiję pas juos su sraigėm. Bet kol kas man šitas dalykas tikrai patinka, nes tikrai nemažai panaudojo produktų iš Tailando, tai likau tikrai patenkinta, nes nesitikėjau, kad bus tokios geros priemonės. Tai ryte aš naudoju tiek produktų, bet vakare, kai aš jau būnu su makiažu dažniausiai, aišku, ne kiekvieną dieną, bet su makiažu, ir jeigu aš būnu su makiažu, tai pirmas punktas, ką aš darau vakare, tai naudoju micelinį vandenį, kad nusivalyčiau makiažą. Ir micelinį vandenį aš naudoju Bioderma, manau, tikrai daug kur esat girdėję ir, nežinau, labai dažnai merginos naudoja šį būtent micelinį vandenį, man jis irgi labai patinka, vienas mėgstamiausių kol kas. Tai nusivaliusi makiažą vakare jau aš naudoju toniką. Aš naudoju vėl tą patį toniką iš Eucerin. Tada vėl eina Biodermos prausiklis. Ir tada, kai jau pašalinu visus nešvarumus, nusiprausiu visą veidą ir panašiai, tada aš naudoju serumą dažniausiai vakare. Ir tai irgi man patarė mano kosmetologė. Tai kažkaip, kad vakare geriau naudoti serumus, o
ryte galima naudoti kremus. Tai va, tai aš šiuo metu naudoju ir jau esu beveik išnaudojusi ant ribos, turiu dar vieną beje, bet kitokį, tiksliai nepamenu ten su kuo, bet šitas yra drekinantis. Viską aš naudoju drekinančio, maitinančio, nes sakau, nėra taip, kad oda būtų riebi, tai kadangi linkusi į sausumą, tai man reikia drekinti savo veido odą ir ją labai smarkiai prižiūrėti. Šitas serumas šiaip labai fainas, man labai patinka šis serumai, anksčiau nenaudojau prieš tai serumų kažkaip, bet kai gavau išbandyti, kažkaip nuo to laiko pradėjo patikti ir pradėjau naudoti ir va, čia yra toks labai paprastas easy dalykas. Jis tiesiog visą veidą irgi pasidengėt su juo, išsispaudžiat, išsitrinat. Čia yra Tony Moly firmos beje ir jeigu kils kokių klausimų, galėsit man prašyti Instagramą, galbūt kažką dar ko nepasakiau ir galbūt reikės kažkokio tai patarimo, tai galit parašyti man Instagram, aš būtinai atsakysiu. Nu, matot, kiek aš jau daug išnaudojau iš tikro. Šiaip labai fainas. Man patinka naudoti produktus, kurie neapsunkina odos, oda jaučiasi gaiviai, švariai, tokia lyg nuoga būčiau, žinot, nuogas veidas. Nežinau, kiek pravartu yra priemonės iš Tailando, bet žinau, kad įmanoma jas užsisakyti, tik reikėtų panašyti internete. Tai man mama taip pat parvežė ir nuo spogelių kremą tokį, kuris irgi labai padeda. Spogeliai nyksta, ypač kai iššoka koks nors vienas, nefainas ir toks netikėtas. Tai aš naudoju va šitą kremą, kuris irgi jau yra ant galo ribos. Čia yra Spot Cream, Acne Spot Cream. Tai žiūrėt, atrodo taip. Šitas kremukas yra su aloe vera ir su vitaminais. Tai nežinau, man šiaip padeda šitas kremas. Ką dar naudoju vakarais dažniausiai, tai ne kiekvieną dieną, bet naudoju po akių kaukės drekinimu. Šita priemonė irgi yra iš Tailando, bet šitą tikrai įmanoma parsisiųsti. Žinau, kad daug kur pardavinėja per internetą. Man patinka labai šitas po akių kaukės. Labai gerai pridrekina, čia faktas, ir neslysta jos. Čia to ir reikia atidaryti. Ten tikrai yra nemažai vienetų jų. Va, ir štai kaip atrodo. Beje, labai skaniai kvepia. Man šiaip iš Tailando viskas labai skaniai kvepia. Ir aš norėjau kažkaip taip akių kaukių, bet čia Lietuvoje iš tikro kosmoso kainuoja pakankamai. Šitas Tailande tikrai daug pigiau kainavo. Tai dėl to paprašiau, kad parvežtų. Ir manau, kad tikrai rasit kažkur internete, jeigu norėsit įsigyti ir jeigu jums yra reikalinga. Tai aš bandžiau pasigūglinti, kokias mama galėtų akių kaukės rasti. Ir šitas dalykas buvo tarp top 10 iš vis veido odos priežiūros priemonių. Tai va, tai aš tokia vakaro rutina pasidarau, kad užsidedu akių kaukę, kartais užsidedu veido kaukę. Tai veido kaukės galima naudoti įvairias, jūs pasirinkit, kokias jums yra naudingas, bet jų svarbiausia nenaudoti per daug. Tai savaitę būtų vieną, max du kartus. Ir dar vieną kartą savaitėj aš šveičiu savo veido odą su Garnier, čia yra 3 viename, Wash Scrub Mask. Esu darius video, man atrodo, kažkada čia apie Garnierą. Tai aš vis dar iki šiol naudoju, yra ir baltas, ir juodas, jie labai panašus. Jeigu nesišveisit veido, oda pradės šerpetoti, tai tada yra problemos dedantis pudrą. Tai čia būtų viskas, ką aš naudoju aplamai, ne kiekvieną dieną, kai kurios naudoju kartais savaitę, kai kurios naudoju kiekvieną dieną, bet viską, kadangi papasakau, tai manau, viskas bus aiškiai. Ir tiesiog siūlau išbandyti tiem, kurių veido oda yra miši ir galbūt linkusi kažkiek į sausumą, jeigu jums reikia drikinti veido odą, tai galite naudoti tos kremus ir serumus, kuriuos rekomendavau, nes jie tikrai pridrikina. Video yra nesponsorintas ir realiai visos priemonės yra surinktos mano, kažkaip viską, ką aš tiesiog pati nusipirkau, išbandžiau ir viskas man paliko tikrai gerą įspūdį, tai čia yra kol kas mano mėgstamiausias priemonės šiuo metu, aiškus jos kartais keičiasi, bet kai kurias priemonės jau naudoju labai ilgai. Tai atsiminkit, kad aš nesu kosmetologė, aš tiesiog daviau jum patarimus ir jeigu jūsų veido oda yra panašiai manoje apibūdinus, tai galit pabandyti panaudoti šitas priemonės, galbūt jums jos tiks ir patiks ir galbūt bus gera mano rekomendacija. Jeigu kažką bandysit naudoti, tai būtinai parašykit man atsiliepimus irgi Instagramą, būtų labai faina. Ir ką aš dar norėjau pasakyti, tai prausintis veidą reikėtų ne su karštu vandeniu praustis, o su drugnu. Ir dar vienas dalykas, kad nereikėtų savo veido kremą laikyti vonioj, nes vonioj yra per daug drėgmės ir kai yra daug drėgmės, kaupiasi mikrobai ir panašiai, tai geriausia būtų kremą laikyti kambario temperatūroj ir kažkur taip pas save kambarį pasidėjus, bet irgi ne ant tiesioginių saulės spindulių. Tai tokie būtų mano patarimai, aš tikiuosi, kad jūs jais pasinaudosite ir tikiuosi, kad buvo pravartus jums šis video. Ir čia su jumis buvau aš ir mano veido odos priežiūra ryto ir vakaro. Ir jeigu turite kažkokių klausimų, tai nepamirškit parašyti man į Instagramą.
Laukit naujo video, kuris bus jau labai labai greitai ir dabar video pasitengsiu išleisti kas 2-3 dienas. Tai tikiuosi, kad jums bus įdomu, padarysiu video įvairių temų. Jeigu norit kažkokio video ir turit pasiūlymų, taip pat galite palikti pasiūlymą po video komentaruose. Ir ačiū labai, jeigu žiūrėjot šitą video. Čia su jumis buvau aš, Deimukas, ir iki kito karto, kuris bus jau labai greitai. Čiau!